Labas vakaras ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi šį sekmadienį net trejos rungtynės. Pirmosios būtent čia, Kėdainiuose. Daugiau Lukauskiui. 5 sekundės šitie atakos pabaigos. Orelikas visiškai laisvas ant tritaškio linijos. Pataiko tolimo metimo Gediminas Orelikas. Visai savo komandos ataką. Dar vienas geras rungtynės sužaidė praėjusiame ture. O čia lyderį Markisą Vraitą, jis praėjusiose rungtynėse pelnė 19 taškų. Įdomu, kaip šį vakarą seks sustabdyti Fridriksoną Nevėžį. Domantas Vilys pramušo. Iki galo 2 taškus. Pelno Domantas Vilys, tikrai geras rungtynių pilnokas. Minus 2 nuligumo balai. Panašus buvo ir Cankos debiutas. Rungtynėse po mas po 3 taškus spėdavo pelnyti per rungtynės Martynas Pocevičius, čia Abramo Canko, jo reidas po krepšių. Tai toks, Elvaro Fridriksono reidas, jį pavyko sustabdyti čia Pukaičių, tačiau Arminas Urbutis šį vakarą taip pat dar netakavo, ne karto krepšio. Čia Pukaitis taiso, komandos draugo netikslų metimą, taiso. To sėkmingai nepadarė Vaidas, Kolaitsakis svagė kamuolį iš Lukauskio rankų, greitoje atakoje, 2 taškai. Jau trečiasis šiose rungtynėse. O čia Vaidas Čepukaitis. Ir įrodo tą tikrai gerą žaidimą gynyboje. Šį vakarą kalbu apie Kėdainių krepšininkus. Abramo Canko. Tai plus jo tolimas. Į priekį Kolaitsakiui atliko perdavimą Vaidas Kariniauskas. Nespėja gynybo šiauliečiai atsidūrė. Abramo Canko. Domantui Viliui. Ten laisvas, liko po krepšių Lukošius, gerai, sužaidė 2 prieš 2 Vilys su Lukošiumi. Savo pranašumą padidina, Nevėžis aptibėt vos trečiasis, taiklus jų tritaškis šiose rungtynėse. Ir vėl, na, matėme panašų epizodą trečiojo kėlinio pradžioje, kuomet po aikštelėje. Kariniauskas iki galo, viena ranka, pučia, jo metimą Denisas Krestininas. Nebe taip, gerai veikia jau Nevėžio aptibėt gynybą prieš būtent Šiaulių lyderį, o čia Panajotis Kalaitsakis. Kariniauskas dar kart žaidžia prieš Furmanavičių ir dar kart sėkmingai tą daro Vaidas Kariniauskas. Galbūt Kariniauskas 3 sekundės, Kalaitsakis meta per varžovo ranką ir pataiko Panajotis Kalaitsakis. Leidžia šį sezoną ant parketo Vilys. Jo pataiko dabar tolimą metimą Domantas Vilys rungtynėse. 11 taškų yra pelnęs jis. Čia Fridriksonas dar įskraidino tolimą metimą. Pabandys užpulti ir Nevėžis aptibėt. Cankos perdamas Vasiliauskui, jis pelno 2 taškus. Aidi finalinė rungtynės yra na čia Kėdainiuose. 90-67 toks yra galutinis rungtynių rezultatas.